Laidą remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Iliuzija šiaip jau suvokimo ypatybė. Ir noriu pasakyti, kad ši iliuzija ne kažkokie tolimi rytai, ne kažkokios ten majos, ne fantazijos. Iš tikrųjų, visas mokslas remiasi tuo, kad tikrovė yra iliuzija. Jeigu žmogus nemanytų, kad tikrovė yra iliuzija, jam nekiltų reikalo aiškintis, o kaipgi čia iš tikrųjų yra, tarkim, kai mes kažką... Nu, aš vaikystėje žaislus ardydavau. Tai reiškia, nu, įdomu, iš ko padarytas, kaip padarytas. Jeigu toks klausimas kyla, tai supranti, kad tai, ką tu matai, yra truputėlį ne viskas. Net nereiškia, kad visai netikra, bet ne visai viskas. Ir norisi pažiūrėti, kasgi ten yra viduj. Medijų išradinėjimo laikas, jis iš tikrųjų buvo apie iliuziją. Šiaip tai jeigu kamera obskūra renesanso laikais ir šiek tiek vėliau buvo suvokiama kaip pažinimo įrankis, o tai reiškia, kad įrankis padedantis kažkaip tai geriau suprasti tikrovę būtent, tai 19 amžiuje jį jau tapo iliuzijų kūrimo įrankiu. Menas arba, skaitant ir knygas arba kiną, tai yra iliuzijų kūrimas. Tik tai gali būti arba pagristas kuo nors, arba nepagristas. Tai jau kalbam apie pagristą, bent jau mokslų, mokslinę fantastiką kaip tokią. Tai fantastika yra ne tik pramoga, bet ir atlieka tam tikrai spėjančią, modeliuojančią funkciją. Parodo galimus ateities variantus. Jau kalbėsime apie tą tradicinę mokslinę fantastiką. Ir tokių temų, ypač apie antiutopinių temų, dabar nemažai ir televizijoje, ir kine. Ir tai vienas iš būdų atkreipti mūsų dėmesį būtent per meno prizmę apie tas mums grėsiančias galbūt problemas ir bėdas. Atsiradusi tiek fotografija, tiek kinas veikia, aišku, žmonės taip, kad jie galvodavo, kad mato pačią tikrovę. Kinas, aišku, stipriau, nes čia veikia ir tamsa, ir, žodžiu, buvimas kartu. Dar ta iliuzija, matyt, pasidaugina mums sėdint kartu vienoje erdvėje. Ir šitai pasidauginus iliuzijom žmonės pridaro daug nuostabių ir žiaurių dalykų. Jau įrodyta, kad ir vaikai iki maždaug 1,5 metų savęs nesuvokia kaip savo asmenybės. Pavyzdžiui, veidrodžio testas ta liudija. Bet to būna sutrikimų ir suaugusiems žmonėms, kuomet jisai negali savęs veidrodyje suvokti kaip asmens. Ir po įvairių traumų taip pat žmonės gali visiškai pasikeisti. Tai reiškia, kad tai yra iliuzija, kad mes esame vis tokia kaip dvasia arba siela turintis asmenis, kurie stabilus nuo gyvenimo pradžios iki pabaigos. Kai kinas žiūrimas tamsoje, tai netgi ir leidžia regresuoti kažkokią tokią kūdikišką būseną, tarsi pusiau išnykti, susilieti iš viso su tuo vaizdu ir persikelti ten, kas yra visiškai iliuziška. Na, tai be abejo, iliuzijonas tai yra pats tinkamiausias pavadinimas kino teatrui. Ne veltui vieni pirmųjų kino teatrų ir būdavo iliuzijonai, taip pat ir Vilniuje. Objektyvi tikrovė yra labai įvairi ir tų pačių žmonių skirtingai interpretuojama. Pavyzdžiui, miesto gyventojus, matydamas Vilniaus dangoraižius, džiaugiasi jais, bet už jų yra Šnipiškių rajonas, vilniečių vadinamas Šanchajumi, ir ten yra labai daug medinių trobesių, o tai yra, na, kaip, sakykime, nykstantis kaimas miesto centre. Pažiūrėkim, kaip tamsta miestas, sakykime, panyrai tams,
šviesa, išryškėja įvairi reklama, neoniniai užrašai, animuoti įvairiausi ženklai ir vaizdiniai, kitaip tariant, jau simuliakrinė erdvė labai smarkiai į tą miesto peizažą įsilieja, reiškia virtualumas ir fizinė erdvė labai kabinasi tarpusavį ir iš tiesų virtualumo mūsų realiam gyvenime, tam fiziniam pasauliu yra daugiau, negu mes įsivaizduojame. Tikrovė, romėnai nusakytų žodžiu realitas. Realis yra tikras, daiktiškas, žodis res yra daiktas, dalykas. Tai tikrovė yra siejama su tuo, kas na, apčiuopiama, kažkas jusliškai patiriama, apčiuopiama. Ir kai jau periname prie mąstymo plotmės, tai tikroviškumas yra suvokiamas kaip tai, kas paklūsta visuotiniams proto dėsniams. Kalbant apie tikrovę ir apie jos suvokimą, reikia turbūt turėti omenyje tris aspektus. Individas arba žmogus, aš, reiškia, kaip suvokiantis tikrovę, ar tai yra objektyvu, ar aš turiu tą asmenybę, kuri suvokia ją. Po to yra realybė, tikrovė, kokia jos struktūra arba sandara. Ir kaip vyksta tas procesas, ar jis keičia tikrovę, ar mano suvokimas ir bandymas pažinti tikrovę keičia pačią tikrovę. Tai yra trys tokios problemos ir tai yra iš esmės filosofijos, fizikos ir neuromokslų sritis. Bet kokį daiktą paimkime, jeigu fizikas jį pradėtų nagrinėti, pirmiausia, žinoma, šiaip smulkintumėm į drožlės, po to ten pasirodytų yra molekulės, paskui atomai ir iš esmės materija kaip tokia pradeda dingti, nes atstumai santykiniai, tarkim, ten iš vis gal apie dydį netaip paprasta kalbėti, bet tie atstumai daug didesni negu patys elementai, iš kurių tos tėta mikromakterija sudaryta. Ir išeina, kad mes atsidūrėm tokiam, nu, kaip ir kosminė erdvė, beveik tuščia. Pasaulis yra kaip Dievo šešėlis, ta prasme, kad šešėlis pats savo būties kaip tokios neturi, jis yra priklausomas nuo to objekto, kurio šešėlis jis yra. Tai šia prasme pasaulis anot sufijų yra iliuzorinis ir ne visai tikras. Visos reikšmės yra žmogiškos, visas reikšmės mes suvokiame kaip žmonės, tai reiškia, ta mūsų tikrovės ribos irgi yra tam tikra prasme žmogiškos patirties ribos pirmiausiai. Tai jeigu egzistuoja tai, kas moksliškai pasiekima, bet mes jusliškai tiesiogiai nepatiriam, tai yra na, tam tikra tikrovė, bet jinai yra mokslinė, technologinė tikrovė. Pats žodis iliuzija yra lotiniškos kilmės ir reiškia žaismą. Jis neturi tos neigiamos konotacijos, kurią mes turime galvoje, kai kalbame apie žodį iliuzija. Bet kokiu atveju iliuzija nėra kažkas rimta, tai yra kažkoks žaismas. Manyti, jog kažkas yra ne iliuzija, va šitą aptartą prasme, yra iliuzija. Jeigu aš suvokiu, jog pasaulis yra iliuzija, va šitą aptartom prasmėm šitom, tai aš arčiau tikrovės atsiduriu.
Tai yra jau mažiau, tokia interpretacija yra mažiau iliuzoriška, nes jinai panašesnė į tikrovę. Jeigu aš manau, kad iš tikrųjų viskas yra nepaprastai tikra, aš tiesą sakant beveik sapnuoju, galima sakyti. Pasaulis iš tiesų yra tarytum sapnas ir jis yra laikinas. Ir po mirties iš tiesų prasideda tas tikrasis gyvenimas, tas tam žinoji būtis, nes mes lygiai kaip ir sapne negalime prisiminti, nuo ko viskas prasidėjo. Tai tas sapnas neturi tęstinumo, jis prasideda nuo kažkurio taško ir iki to taško nieko daugiau nėra. Tai tarytum gyvenimas irgi turi tą tokią savybę, kad kažkada viskas prasidėjo ir mes negalime prisiminti kada. Kalbant apie tai, kas kam yra tikra ir realu, tai yra religinių sistemų, kur tikrasis gyvenimas yra ne tas, ką mes dabar gyvenam, o tas, kuris būna po mirties arba prieš gimimą. Ne? Tai yra iki kūniški buvimai arba pokūniški buvimai, kurie tikras, na, tarkim, imant tą pačią krikščionybę. Tai tikrasis gyvenimas yra ne šitas varganas, kurį mes dabar vargstam ar žiaugiamės jo, o tas, kuris ateis po mirties. Ir baroko kultūroje buvo labai stiprus tas pasiruošimas tikram gyvenimui, mirties laukimas, kaip pasiruošimas tikram gyvenimui, susitikimui su Dievu. Mes visi suprantam, kad sapnas yra tai, kas netikra. Nu, sakom, sapnas, ką čia sapnuoji, netikra. Bet sapnuojančiam, esančiam sapne, tai yra visiškai tikra. Ir va čia tas santykis labai ryškiai, šitą alegoriją labai ryškiai tą santykį išreiškia. Taip sakant, tai pats sapnavimas kaip reiškinys mums yra labai puikia alegorija suvokti tikrovės ir netikrovės santykį. Viena vertus, tu esi visiškai tikroje aplinkoje ir ten su tikrais jausmais tu patenki į tikras situacijas ir staiga nubundi ir pasirodo, kad visa to nebuvo. Sapno svarba remiasi viena pranašo Mohamedo ištara, kur jis prieš mirtį pasako, kad dabar tarytum nebelieka pranašų, bet nuo šiol Dievas su jumis galės bendrauti per sapnus. Ir tai tarytum suteikia sapnui ypatingą statusą, tai yra sapnas prilyginamas apreiškimui, ir oniromantai visada kalba apie sapną kaip tam tikrą apreiškimą. Kol mes sapne ieškome aukščiausios sąmonės, tol mes jos nerasime, nes pagal apibrėžimą prieštaravimas, jos nėra šitoje sapno tikrovėje, jinai yra kaip tik tai, kame tas sapnas tvyro. Tiesa, ne kiekvienas sapnas, anot oniromantų, yra tikras, ir kai kurie sapnai yra iš tikrųjų. Gali būti šėtono įvairūs gundimai, tai gali būti galų gale iš fiziologinių, iš psichologinių mūsų savybių kylantis sapnai. Aš esu praradusi uoslę, tokia gripo komplikacija. Ir aš, jeigu ką nors sapnuoju, tai aš sapnuoju kvapus. Įsivaizduoju kvapą, realų susapnuot. Man tai norisi sapnuoti, kad aš vėl užuoščiau. Tai nežinau, kokius nors kitus pojūčius praradę žmonės turbūt irgi kažką panašaus patiria. Tai nu, mes įpratę apie sapnus kalbėti kaip apie vaizdus. Ir iš tikrųjų tai būna kažkokie tarsi vidiniai vaizdai, kažką mes nebūtinai net matom, bet tiesiog iš vidaus visą tai keičiasi. Bet vat ir su kvapu tas pats atsitinka, tu staiga esi realiame kvape. Ir net paskui keista vėl, kad atsipūdęs neužuodi. Reiškia, pačiam sapne tu gali dėti į dešinę, į kairę, priminę atgal, bet tu niekur iš jo neišeini. Labai keista kryptis, sapne yra dar viena kryptis. Ne keturios pasaulio šalis, bet kažkokia neįmanoma kryptis, kuri pačiam sapne jos nėra. Bet jinai yra kažin kokioje didesnėje tikrovėje, kurioje va, tu iš to sapno gali išeiti, į tą nubusti. Va šitaip žiūrint į pasaulį, į dabartinę mūsų aplinką, irgi kyla klausimas, ar ir čia nėra tos neįmanomos krypties, per kurią neįmanomų būdų pajudėję mes galėtumėm
patekti į aukštesnę, didesnę dar tikrovę, kurią galėtume palyginti su šitos tikrovės atžvilgiu, kaip nu, tarsi lik su nubudimu, lik nubudimu. Labai sunku šiais laikais tikrovę suvokti kaip monolitišką, nes jau vien pati vaizdų kultūra visą laiką siūlo tuos žvilgsnius iš įvairiausių pusių, bet netgi ne vaizdų kultūra čia kažkuo tai labiausiai dėta. Iš tikrųjų, tai, man atrodo, labiausiai keičia tikrovę suvokimą internetas, kuris yra mūsų sąmonė įtraukęs nuolat ir įtraukęs į tokius atskirus ekranėlius. Žodžiu, mes tokie apskritai, vat, kaip visuomenė, pasidarėm atomizuotą. Yra toks terminas – atomizuota visuomenė. Labai įdomiai graikų filosofas Herakleitas atkreipė dėmesį tai, kad miegodami žmonės, sapnuodami, kiekvienas atsisuka į savo pasaulį, o kai mes atsibundame, tai matome tą patį pasaulį. Dėl to ir mąstymo plotmėje tikroviškais dalykais laikomi tie, kurie panašiai mąstomi skirtingų žmonių. Žmonės jau didesnį laiko dalį leidžia tose virtualiose ar iliuzinėse erdvėse ir patirtise. Ir iš čia atsiranda tas, matyt, troškimas patirti kažką tikro, galbūt tokiu būdu, per sukrėtimą. Tai čia yra tas jau toks, nu, gali sakyti, net iškrypimas, kaip ta istorija, tos tikros dramatiškos situacijos, įvykiai, reiškiniai, yra išnaudojami na, labai neatsakingai, labai taip ciniškai, gali sakyti. Is it cool to be doing yoga on a place that symbolizes the murder of 6 million people? Aušvice jaunuoliai darosi selfius, nesuvokdami, ką jie čia daro. Jeigu pasižiūri, mesi akį į bet kokį visuomenės segmentą, tai matysi žmonės įkišusius nosį į ekraniukus. Ir turime mes, aišku, dar ir didesnių ekranų ir praleidžiam prie jų gausybę laiko. Ir aš dabar, kadangi tyrinėjau laiko temą, tai žinau, kad tai neišvengiamai paveikia ir mūsų apskritai laiko suvokimą, o per tai ir tikrovės suvokimą. 1955 metais ir McDonald's tinklas pradeda plėstis ir Disney'aus kompanija įkuria Disney'aus teminį parką. Ir iš esmės tai yra na, tokie brandai, ženklai tapę tarptautiniais, tapę būtent amerikietiškos kultūros simboliais. Kalbant apie McDisneylandizaciją kaip terminą, turime omeny tas jau modernaus, to racionalaus kapitalizmo etape, kurio na, vienas iš tokių klasikinių pavyzdžių būtų Fordo konvejeris, surenkantis mašiną iš dalių, labai paspartinantis, labai racionalizuojantis patį mašinų gamybos procesą, perkeliamas į na, greitojo maisto sritį. Sąsaja su Disney'um, kuris atrodo, na, kuria tą masinę kultūrinę produkciją, į masinį vartotoją orientuotus būtent kultūros produktus, yra ta, kad čia mes irgi matom to fenomeno, reiškia, racionalizacijos, tokio standartinio, tipinio, tam tikrą prasme dehumanizuojančio technologijų valdomo būdo kurti produktus, perkelimą į kultūros sritį. Psichoanalitikai, taigi kalba apie kino žymiai tokią stipresnį iliuziją, susijusią su psichiniais procesais. Ir vienas iš jų, pavyzdžiui, yra identifikacija, kai žiūrovas susitapatina su to, kas vyksta kine ir susikuria savęs kitokio iliuziją, savęs geresnio, herojiško. Aišku, kad tapatinasi su herojumą, ne su tais, kurie ten blogi ir negražus ir panašiai. Ir šitaip užpildo kažkokį tai trūkumą vidinį savyje. Reikia labai toliai, mes visi turim vaizduotę, kuri mus gali labai toli nunešti ir net įsikalbėtos lygos turi poveikį kūnui. Tai reiškia, vaizduotė yra nelabai stiprus, nežinau, galima neatsakyti, organas, nes jisai labai smarkiai veikia visą kūnišką būti. We'll be right back.
Vaizduoti yra būtina sėkmingo mokslininko darbo ir gyvenimo sąlyga, nes mokslininkai kuria tai, ko dar nebuvo. Vadinasi, be vaizduotės nelabai ką pavyks sukurti. Arba vaizduoti tai yra hipotezė, galbūt kažkokia tai idėja, kurią vos kaip arba patvirtina, arba nepatvirtina. Graikai daro skirti tarp to, kas yra kaip daiktas, kaip tam tikra duotis, ir to, ką įmanoma įsivaizduoti. Ir tada tas įsivaizduojamas arba liguistas, arba toks, kuris remiasi panašumais, tos produktyvus panašumas, kuris veda jau į analogijos, į simbolio plotmę. Dirbtinės iliuzinės katastrofos kine sukonstruojamos tam, kad grįžtum į savo tą nuobodžią kasdienybę, kaip į kažką vertingesnio, negu tu galvoji prieš eidamas į filmą. Na ir šitaip, žodžiu, ta kapitalistinė industrija pateisino pati save, gali šaipytis iš to, kad mes patys galime stebėti savo sugriuvimą. Kas žmogų verčia, kas verčia jį norėti nebūti? Kas verčia norėti užsimiršti, tarkim, užsisapnuoti ir niekada nenubusti? Daug turgų yra alkoholis, narkotikai, šiaip tinginystė ir veda tam tikrom kryptim, kurios labiau, vis labiau į iliuziją, vis labiau į sapną, lyg būti tau nesinorėtų. Kas yra tam žmogui, kad jam būtinai reikia vietoj šitos realybės, kur yra puikiai trimatė ir keturmatė, jeigu imsime laiko dimensiją. Vis tiek vat, vietoj jos reikia susikurti pakaitalą, kuris jį panardintų į tą pakaitalą taip pat kaip į realybę. Mūsų supa masinė kultūra, mes joje maudomės kaip okeane, mes esame tos žuvis. Nu, galbūt mes bandome vaizduoti ir turime tą iliuziją, kad esame žuvis skraiduolės, kurios iššoka iš to okeano, karts nuo karto galim truputį paplasnuoti sparneliais, pamatyti, kas čia vyksta, bet visa kita mes pliumptelėme atgal. Tikroviški dalykai yra atrandami. Na, panašiai, kaip mes nemiegodami matome tuos pačius daiktus aplinkui, kaip ir kiti žmonės, taip ir teisingai mąstydami, mes atsiveriame tai pačiai tikrovė, tam pačiam pasauliui. Vienas pasaulis, jeigu užsikiši ausis ir tik žiūri, o visai kitas pasaulis, jeigu užsimerki ir tik klausai. Palygint, tiesą sakant, labai didelis klausimas, ar iš vis juos suvesti būtų galima, jeigu ne mūsų įprotis abiem iš karto stebėti. Tai tarkim yra rentgeno spinduliai, mes jų nesuvokiam. O jeigu vienas žmogus pradeda suvokti rentgeno spinduliavimą, nu kažkaip vietoj regėjimo arba šalia regėjimo, viskas, pasaulis visiškai kitoks. Jau jūs, aš nebeklausiu, ar jūs ten padumavęs, ar jūs tiesiog griaučiais, suprantat? Kai aš esu čia, o mano mintis yra kažkur ir mano jausmai yra tikri ir man tikrai skauda širdį, ar aš tikrai nuoširdžiai džiaugiuosi dėl to, kas vyksta, tarkim, bendraujant su žmonėmis, kurie yra labai labai toli, visai ne čia. Ir net tam tikrą prasme galbūt net ne dabar, nes leidžia ir tam tikrą laiko atotrūkį gyvendinti tą virtualioji tikrovę. Tada, man atrodo, nebėra atskaitos taškų, kas yra tikra. Kas, ar tai, kas aš patiriu, yra tikra ar ne. Aš net jusliškai ką galiu pačiopinėti, jau dabar virtuali tikrovė sumodeliuoja net ir tą kūnišką reakciją. Reiškia, net gali nebūti daikto, bet reakcija bus. Aptikta, pavyzdžiui, kad išmanusis telefonas trukdo dirbti, koncentruotis ne tik tai, kai tu juo kalbi ir juo naudojasi, bet netgi, kai jis guli šalia. Jo buvimas šalia yra kaip verkiantis vaikas, nes galbūt yra žinučių, kurių tu neatsakėjai. Galbūt, jeigu išjungtas garsas, kažkas skambino, žodžiu, jis visą laiką verkia vaikas. Mūsų visuomenė yra orientuota į tai, ką graikai vadino techne, tai yra priemonė, daiktas skirtas kažkam, o ne į prasmę, ne į tikslą. Tai galim išrasti kokias tik nori, raketas ar kažkokias šiuolaikinės technologijas,
bet ar tikrai jos palengvins jos, na taip, jos palengvins, bet ar tikrai jos padės mums tobulėti? Tarsim, ta technologinė civilizacija kaip kokio stulpo statymas. Kuo aukštesnis stulpą tu pastatai, tuo didesnis pavojus ir baisesnis jo griuvimas yra. Tai mažas stulpelį pastatai, nugriovė, pastatai, nugriovė, pastatai, nugriovė. Jis mažas, jis ir pagalbos nedaug teikia, jis jame nedaug civilizacijos, bet jis ir nugriuvęs ne ką ten tas sukelia. O kuo aukštesnį pastatai, pastatą rūmą, ten, tuo jis žiauriau krenta ir tuo jis daugiau sutriuškina krisdama. Juk dabar žiūrėkit, gyvenam informacijos amžiuje, apsikrovę visais mobiliais įrenginiais ir kuo tik nori, o žmonės darosi vis mažiau raštingi, vis mažiau suvokiantis, vis mažiau mąstantis. Tie, kurie vien tik naudojasi internetu, hipertekstai, sakysim, kurie mažai skaito, jiem galbūt sunkiau analizuoti, sunkiau suvokti reiškinius, jų priežastis ir pasekmes. Dėl to padaugėja tikinčių tomis fake news naujienomis, pseudo naujienomis, lengviau skleisti dezinformaciją dėl to, kad didelis krūvis labai yra ir smegenys nesugeba susikaupti galbūt ir su tą informaciją apdoroti. Tas tikrumo troškimas egzistuoja, jis visuomet išlieka mumise ir ar tai būtų, tarkim, asmeninėje patirtyje autentiškos meilės, autentiškų jausmų troškimas, autentiškos bendrystės su draugais, bičiuliais troškimas, autentiškas priklausimo, pavyzdžiui, tautai, religiniai bendruomeniai troškimas. Ir taip toliau ir panašiai, lygiai taip pat paveldas mums gali būti tą terpę, ar tuo objektu, ar tuo kažkokiu dalyku, kuris mus būtent sugražina prie to autentiškumo. Niekada mes jos neatidalinsim, gražiai neišpjaustysim ir su skalpeliu operacijos neatliksime, nepadalinsim, čia tikrai tikra, čia pusiau tikra, čia visai netikra. Mes galim kalbėti apie skalę, nuo visiškai abstraktaus įsivaizduojamo prie labai kūniško, bet mes kaip būtybės žmogiškos, tokios kokios esam, su tokia sandara, mes patys jau esam mišrus ir labai jusliški ir labai virtualus tam tikrą prasme. Ir mūsų visa ir kultūra, ir mūsų religinės sistemos, ir mūsų menas, ir mūsų kasdienybė, psichologija, visa tai vis dėlto parodo, kūniškai įgyvendina ir galbūt tam tikrą prasme mūsų čia ir džiaugsmas ir vargas yra, nes mes ir norim gaut kažką apčiuopiamą, suprast, atidalint, o antra vertus tas polėkis, supratimas, kad tai yra neįmanoma, į kitą pusę tempia. Jeigu nėra nei tikros tikrovės, nei tikros iliuzijos, tikro žaismo, tai iš viso mes liekame tokioje neartikuliuotoje pliurėje, kur iš esmės ir graži žaismė, kūrybiška žaismė ir kieta tikrovė devalvuojama. Kur ieškoti tų autentiškų dalykų, amžiuje, kur labai labai daug to neautentiškumo, kur apskritai, kaip sakiau, mes jame maudomės. Tai yra ir mūsų drabužiai, ir baldai, ir mūsų aplinka, ir galų gale politika, nes tarkim, valdžia kaip tokia irgi yra dažnai iliuzinė, nes išplaunama, tarkim, atsakomybė. Demokratija irgi dažnai yra iliuzinė, fasadinė, mes šiai įsivaizduojam, kad mes kažką galim realiai. Tos galimybės yra ganėtinai menkos. Medijos, ypač šiandien, kai labai daug kalbama apie hibridinius karus, labai daug kalbama apie fake news, vėlgi, kas tai yra? Tai yra dažnai tiesa sumaišyta su melu arba labai subtiliai, rafinuotai pateiktas melas. Tai ir mes ne visuomet turim laiko atskirti ar ten knistis, ieškoti, aiškintis, kur čia tas tikras dalykas, o kur čia tas netikras, išgalvotas, pameluotas. Prieš keletą metų aš buvau tyriamojoje kelionėje ir kuriau naujus filmus susijusius su Kinija ir būtai siūlomi tokiuose teminiuose rajonuose, kuriuose imituojama vakarietiška
architektūrą, tai šiuo atveju itališko, prancūziško, angliško stiliaus namai ar net Manheteno dangoraižiai. Ir jie gana tušti, labai nedaug žmonių jose gyveno, nes per brangų vietinėms juos įsigyti. Ir teko man lankytis vienam iš tokių rajonų, tai yra Tenduchengo rajonas, tai sumažintas Paryžius su sumažintu Eifelio bokštu, statytas 2007 metais. Ir keista buvo vaikštyti tose ištuštėjusiose gatvėse, žiūri į vieną pusę, į kitą, pirmuose aukštuose nieko nėra, nors turėtų būti parduotuvėlės, biurai, kavinukės. Pažvelgi aukštyn, pamatai, iš tiesų kinai gyvena, skalbiniai padžiauti, viršutiniai, apatiniai rūbai. Tuomet pagalvoji, kad galbūt Paryžiaus aristokratas, gyvenantis miesto centre, tu, sakykime, apatinių savo nedžiaustytų, ar ne? Taigi supranti, kad tai yra kinų tas vietinis koloritas, jų socialiniai tokie įpročiai ir tai nestebina. Tuomet suvoki, kad iš tiesų originalas ir kopija niekada negali būti tapatus, nes atsiduria skirtingose kontekstuose. Tai yra dalykai, kurie kūrė tam tikrą iliuziją, kokiu būdu. Būtent tokiu būdu, kad Disnėjaus teminiuose parkuose dažnai yra išnaudojami įvairūs istorijos siužetai, įvairūs praeities laikotarpiai yra reprezentuojami. Ir lankytojas, kuris ypatingai nesigilina, ar jam tai nėra labai svarbu, tas autentiškumas, tikrumas, jis priima šitos kultūros ir paveldo surogatus kaip tikrą daiktą. Tas žaismas, kuris įtraukia šiuolaikinį žmogų, jisai paprastai įsukamas ir sukuriamas tam, kad žmogų ištrauktų iš tos banalybės. Ir praktiškai visas vartojimas yra skirtas tam, kad žmogus prasiblaškytų nuo banalybės. Ir iš esmės ir vartoja ne dėl to, kad jam reikia, bet jisai tiesiog nori ištrūkti iš tos kasdienybės. Ir ne tik mokslininkai, ne tik filosofai, bet ir tie žmonės, kurie gyvena kasdienybėje. Jie turi suvokti, kad banalybės pasaulis nėra išeitis ir kartu įsisauti įsiligustą vaizduotę, tokią autistišką, kuri kreipia link haliucinacijos, link tokio sąmonės pakrikimo, jinai irgi nėra atsakymas. O reikia būti tarp to, kas banaliai tikroviška ir to, kas liguistai iliuziška. Kaip atskirti iliuziją nuo tikrovės, kopiją nuo originalo? Tai va, eidama čia prisiminiau, kad kartais šiuolaikinės vėlgi technologijos leidžia sukurti dalykus, kur iš pirmo žvilgsnio neatskiriasi, pažino, gėlės. Tai kaip, ką mes darom? Mes prieinam ir pačiupinėjam. Ir tik tada matom, tikra ar netikra gėlė. Tai žodžiu, vis tiek, net jeigu regėjimas mūsų apgauna, yra kiti pojūčiai, kurie leidžia tuos dalykus vis dar atpažinti. Reiškia, dar nėra išplauta visiškai ta riba. Herakleitas sako, kad sugebėjimas užčiuopti tikrovės šerdį kaip tik atskiria žmogų, kuris iš tiesų masto nuo žmogaus, kuris sapnuoja. Ir jisai daro analogiją tarp sapno ir budėjimo būsenos ir mąstymo tokio žmogaus, kuris nemato tikrovės šerdies, to kosminio logo, kurį tapatina jisai su ugnimi, ir žmogaus, kuris sugeba jį atpažinti. Evoliuciškai mes nesame sukurti arba išsivystę suvokti tikrovę, kokia jinai yra, bet tiesiog prisitaikyti prie jos, kad išgyventume. Tai dėl to mums būtų ir sunku tikriausiai įsivaizduoti ir įvertinti ir pasakyti, kad tikrovė tai, ką mes matome, jinai tokia ir yra. Jinai yra galbūt visai kitokia, bet mums to pakanka, kaip ir mūsų kitiems partneriams, kad išgyventume. Technologijos siūlo praplėsti vaizduotės ribas. Juk kas kuria įvairiausius, sakykime, įdomius, fantastinius filmus, tai patys žmonės, ne robotai, žmonės kuria tuos vaizdinius technologijų dėka. Šiuo atveju technologija yra kaip įrankis. Technologija padeda vizualizuoti tuos kūrybinius sumanimus. Kino režisieriai mums siūlo tokius pasaulius, tokias erdves virtualias, kurios, galbūt paskatina mus irgi kritiškai mąstyti. Vėlgi tas nutolimas nuo gamtos ir to pačiu nuo prigimties. Mes lietuviškai turim du žodžius, kitur tą nature, natūra, vienas žodis, išorinė ir vidinė gamta. Abiem atvejais technologijos mus tolina, tiek nuo išorinės, tiek nuo vidinės mūsų gamtos. Ir tada tas susvetimėjimas ir gimdo tą kančią, tą skausmą, tą nerimą, kurio žmogus nesuvokia, kas čia su juo vyksta, kodėl jam blogai, depresijos, savižudybės, taip toliau, egzistencinės krizės. Bet
atsisukti į tai baisu, nes tu jau kelio, kaip sakau, spastai užsitrenkia, kelio atgal tu kaip ir nelabai žinai, kur yra, o jeigu ieškai to kelio, irgi gali su visokiais šarlatanais susidurti, tau klystkelius siūlančiais. Įsivaizduokime, vat fotoaparatas turi diafragmą, tai iš tikrųjų jis gali smarkiai atsidaryti, galim sakyti, vat absoliuti sąmonė, visiškai be jokių, o gali, reiškia, susitraukti iki mažos skilutės. Tai vat mes esam tokios vat skilutės, jeigu įsivaizduojam užuolaidą, pavyzdžiui, ant lango, už lango begalinė šviesa saulė, tai to užuolaido skilutės vat esam tarsi mes vat tokie mažiukai. Ir tarkim, tą užuolaidą nutraukus, reiškia, nieko nelieka. Mūsų tarsi nelieka. Ach, mes propuolam. Bet kas mes esam? Mes ir esam to šviesos kvantai. Tai kas propuola? Užuolaida propuola, sapnas propuola. O mes liekam amžinai gyventi. Svirpliai labai vertinami kinų kultūroje. Svirpliai yra naminiai gyvūnėliai, kuriuos laiko žmonės namuose, laisvalaikiu ar prieš miegą klausosi jų čirpimo, juos atpalaiduoja. Svirplys mano filme yra tarsi sielos gydytojas. Jis gydo tas pavargusias sielas, kurios galbūt nori pabėgti nuo komercializacijos, galbūt nori pabėgti nuo to gyvenimo triukšmo ir galbūt tai gali veikti mūsų gyvenimus meditatyviai. Įterpiu kinų moterų poečių gyvenusių prieš keletą šimtų metų eiles ir jos rašė apie ligas. Liga jų poezijai netraktuojama vien negatyviai. Liga žmonės sustiprina, dvasiškai, kuria tai prasme praturtina, tu mobilizuojasi ir po ligos tu jautiesi stipresnis. Ta šin šang yin qi hen zhong. Ta jau zai zhe. Shi zhi mao. Jau wu sui. Yan jing dan lan se da. 是这样吗? 灰色的脸, 耳朵, 爪子, 尾巴, 有点黑。 他对你很好奇。 他是来索命的。 两三个月之内，他就把您娶走了，所以您必须想办法解决。 kiek mūsų įsivaizdavime apie tikrovę yra tikėjimo? Manau, kad žmonės gyvendami tam savo reikšmių pasaulį, kokie jie turi, kokie susikūrė, kokie jiems duoda kultūra ir aplinka, jie apskritai gyvena tikėdami, kad yra prasmė, kad verta ką nors daryti. Ir todėl, kad tas nihilizmas arba tam tikra destrukcija, jinai labai lengvai ateina pirmą arba antrą akimirką, kai nustoju tikėti. Tai jeigu taip labai bendrai imant, aš sakyčiau, kad apskritai tikėjimas, pasitikėjimas tuo, kad žengsiu žingsnį ir nenukrisiu, tai čia pasitikėjimas pasauliu, tai pasitikėjimas savo juslėmis, bet ir pasitikėjimas aplinkiniais kitais žmonėmis, pasitikėjimas savo sugebėjimu gyventi socialiai yra mūsų socialaus gyvenimo sąlyga. Nekas met gimsta ir nekas šimtą metų gimsta tokie žmonės kaip Einšteinas, kuris palyginus su Newtonu iš esmės pakeitė mūsų supratimą apie visatą ir pasaulį, bet matyt reikės dar vieno arba ne vieno žmogaus ar asmens, kuris sugebės pakelt mūsų
mąstymą, dar kitą lygmenį, nes vieni kalba, kad mes gyvenam holografinėje visatoje, kiti kalba, kad yra daugia matė visata, tave bando įrodyti stygų teorijos autoriai, kad 11 matmenų visata, mes galim suvokti tik tuos tris matmenis, plus laiką tikriausiai. Kol kas sunku apie tai labai kalbėti, bet fantazuoti, aišku, galima, kodėlgi ne. Kad ir kaip skambėtų banaliai, aš manau, kad labai daug ir tų populiariųjų filmų, aš nenoriu čia konkrečių minėti, bet apie ateitį, kaip ten gali būti, jau gana seniai parodė tendencijas, kurias mes ir įgyvendinam. Tos, žinot, yra toks posakis, svajok atsargiai. Galbūt tik tai menininkai, ypač talentingi, gilūs menininkai, mums atveria tas būsenas, tas patirtis, kurias jie patys išgyvena, kurių mes kitaip negu per meno kūrinį neišgyventume. Bet tam reikalinga, žinoma, kontempliacija prie to meno kūrinio, susikaupimas prie jo, nes kitaip, kad tu tik prabėgi pro šalį, tu to nepatirsi. Menininkas iš tiesų yra toks truputį iliuzionistas, kuria tai prasme, bet na, labai svarbu jausti tam tikrą balansą, man atrodo, tarp realybės ir tos iliuzijos. Jeigu vien tik parodysi iliuziją kaip kažkokį burbulą savo kūrybei, tai kitam žmogui žiūrėti galbūt nebus taip įdomu. Realybė ir iliuzija, jos turi būti taip tampriai susisiejusios, kad kartais nejustum, kur iliuzija baigėsi ar kuri prasideda. Galbūt tai yra įdomiausia, ar ne, ta riba, tranzitinė zona, liminali zona, kur viena būsena pereina į kitą. Žmonija virtualėja. Jeigu imtumėm visą žmonijos raidos istoriją, tai man tai labai gerai matosi mene. Nuo išbandymo iškelti fantaziją, virtualią fantaziją, suteikti jai kūną, paskui ją vėl ploninti, kol dabar jau mums ir nebereikia nei medžiagų, mes jau galime užsidėjom akinius ir matom tas fantazijas. Reiškia, kažkokį tam tikrą ratą gal apsukam, bet kitoj spiraliai. Žmogus projektuoja savo vidų į kažkokį objektą, ar garsinį, ar vaizdinį, ar literatūrinį, ir iš esmės jis apie save kalba. Tai tas noras pažinti meno atveju iš viso yra noras pažinti save, kalnų žmogų, būtybę būti, o ne išorinį fizinį objektą. Jie mums atveria gilesnes tikrovės plotmes, kurių kitaip be šitos patirties mes nepatirtume. Kuo labiau menininkas pats neišsitenka savyje, vadinasi, kuo labiau didesnis aš jame yra trokšta nubusti, tuo labiau jis žadins ir tą kitą, kuris matys šitą veiksmą, šitą iš esmės misteriją, teurgiją, šitą šventą veiksmą, kada žmoguje mažame gimsta didesnis. Tai čia yra absoliuti meno vertė šitoje vietoje.
Ha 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 ha